Да-да. Да. Как-то давай. Помогись, помой это. Reikia paskambinti šitų numerių rytoj 10 pasiimti kūną. Čia kartu mano dėžė. Tai kostiumo reikės. O tai kam tas kostiumas? Nu, mes vis tiek deginsim. O kryžiaus reikės? Tas vidurinis būtų nieko. Bet jei to auksinio jazulio nebūtų. Galim nuimti tą akrobatą. Nepavargai? Nu, nėr degtukų, nėr. A tu ką, rūkai? Nu, mama. Nu, gulu, labanakt visi. Bye-bye.